Labas vakaras, mėlyjei TTT kazino Lietuvos krepšinio lygos gerbėjai. Su jumis sveikinamės tiesiogiai iš Utenos. Čia netrukus įvyks Lietuvos krepšinio lygos savaitės rungtynės. Metimo per varžovų rankas. Rezultatas lieka nepakeitęs. Leo Vestermanas, na, geriausias Žalgirio komandos pirkinys be jokių abejonių Eurolygoje įgyti rezultatą arba jį persverti į savo naudą. Robertas Jeftokas, veteranas, gauna dar vieną kamuolį į baudos aikštelę. Liko dovanėlė, Vytas Šulskis, Galdikas deda kamuolį iš viršaus. Taip, Lukas Lekavičius yra greitesnis negu Dobis Bičkauskis ir galėjo išnaudoti savo greitį. O kaip klysta Kauno Žalgiris? Kokios skylės baudos aikštelė? Mes tik varžovom, tačiau varžovai kol kas ta rizika nesinaudoja. Ovidijus Galdikas. Jie ir turėdami aukštesnio meistriškumo aukštaugius. Būtent tas buvo pažymėta ir rungtynėse su Stambulo Darušafaka ekipa. Jis kalbama apie Spencerį Parkerį ir Arono Bestą, o čia koks galingas derinys žemė oras ir jį po Leo Vestermano perdama užbaigiau ir pats įnešaškiau keliautų prie tos spaudų metimo linijos Spenceris Parkeris ir agresyviau ieškotų kontakto po prasiveržimų, kadangi tikrai yra atletiškas krepšininkas, o čia Aizėja Hartenštainą, čia jis nespėjęs iki galo pasveikti po traumos ir ta trauma atsinaujino, čia gražus Spencerio Parkerio perdavimas ir Vaidas Čepukaitis. 52-50, Lukas Lekavičius praranda kamuolį, Džemaras Diksas, na, iš viršaus galingai nekraus. Kaip tą daryti Spenceris Parkeris, tačiau protu nesuvokiami skaičiai, tačiau būtent toks. Kanadiečio taiklumas čia, o čempionų lygoje, kaip jau minėjau, arti 50%. Du paeiliui, Žalgirio tritaškiai anuoti. Ojojoj, Vaidas Čepukaitis, kokią erdvę jis gauna po komandos draugo perdavimo. Vis komandos ir galius, ir jis nėra pavojingas. Spenceris Parkeris visiškai nežino ir galbūt net nesidomi apie Kauno Žalgirį praėjusio sezono LKL atkrintamosiose. Tiesa, tik tai 1 minutė ir 43 sekundės. 0-5, bet tie skaičiai Utenos Juventusą jau atitolina nuo tos, sakykim, pagrindinės grupės. Paulius Vailinskas, jeigu nori priminti apie save rungtynėse, atlik tokį metimą. Neįtikėtinai iš aikštės vidurio. Jie dominavo šiose rungtynėse ir pergalės iš tiesų nusipelnė. Paskutinis taškas priklauso tam pačiam Pauliui Valinskui.